Kaip žinote, pagrindinis vyriausybės svarstytas klausimas ir pagrindiniai priimti sprendimai buvo susiję su kultūra. Taigi šiandien išsamiau apie juos papasakos kultūros ministras Mindaugas Kvietkauskas. Ir antra aktualija, apie kurią šiandien šnekėsime, tai yra Europos komisijos paskelbtos rekomendacijos šalims narėms. Tai rekomendacijas Lietuvai pristatys ir jūsų klausimus atsakys Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Arnoldas Pranckevičius. Taigi du mūsų šios dienos svečiai ir perduodu žodį pirmajam kultūros ministrui Mindaugui Kvietkauskui. Prašau, Mindaugai. Labas rytas. Vakar vyriausybės pasitarime buvo pritarta labai svarbiam kultūros sektoriui planui, tai yra kultūros renginių dalyvių žiūrovų skaičiaus didinimo planas, kuris turėtų įsigalioti nuo birželio pirmos dienos ir galioti vasaros mėnesiams. Renginių organizatoriai, kultūros įstaigos šio plano tikrai labai laukė. Be abejo, suprantama, kad renginius reikia organizuoti turint tinkamą laikotarpį, turint tinkamą laiko rezervą ir štai vyriausybė priėmė tas gaires, kurios leidžia organizuoti, pradėti organizuoti renginius, numatant etapus, kokie bus reikalavimai jiems vasaros mėnesiais. Tai dar kartą pakartosiu šio plano nuostatas. Planuojama, kad nuo birželio pirmos dienos renginiuose uždarose erdvėse galės dalyvauti jau 100 žmonių ir kas 2 savaites tas skaičius dalyvių žiūrovų bus didinamas kas 50 asmenų ir rugpjūčio viduryje tas didžiausias skaičius turėtų pasiekti 350 asmenų. Renginiuose atviruose erdvėse nuo birželio pirmos dienos galėtų dalyvauti 300 žmonių. Tas skaičius didinamas didesniu tempu ir Liepos viduryje jis jau galėtų pasiekti 900 dalyvių. 900 būtų maksimalus skaičius žmonių, kuris leidžiamas renginiams atviruose erdvėse. Tai kartu reiškia, kad vasaros mėnesiais negalima planuoti apribojimus, mus verčia daryti suprantamos priežastis, tai yra viruso, kova su virusu Lietuvoje. Renginiuose uždarose erdvėse nustatomas ne mažiau kaip 2 metrų atstumas tarp dalyvių, trukmė maksimaliai, renginių turėtų būti maksimaliai trumpinama. Renginiai atvirose erdvėse turėtų vykti laikantis ne mažiau nei 1 metro atstumo tarp asmenų. Taip pat yra planuojama, kad nuo birželio pirmos dienos uždarose erdvėse negali būti daugiau nei 30% galimų dalyvių skaičiaus. Nuo Liepos pirmos dienos uždaros erdvės negali būti užpildytos daugiau kaip 50% galimų dalyvių skaičiaus. Tai svarbios gairės, kartu, aišku, jos yra priimtos su išlyga, kad planas būtų įgyvendamas etapais atsižvelgiant į pandemijos situacija Lietuvoje, jeigu šita situacija leis tai daryti, keičiantis pandemijos situacijai, planas gali būti tikslinamas arba atšaukiamas. Taip pat norėčiau pabrėžti, kad iš esmės šio plano nuostatos atitinka kultūros įstaigų, teatro, koncertinių įstaigų siūlytą planą, vyriausybei siūlytą patvirtinti planą, iš esmės tos nuostatos, kokias įstaigos organizacijos siūlė ir buvo plane priimtos. Ir šio plano nuostatos, kaip aš minėjau, tai yra planas, tai nėra norminis teisės aktas, tačiau jo nuostatos turėtų būti nuosekliai perkeliamos į karantino režimą reglamentuojantį vyriausybės nutarimą. Dėkoju, ministrė. Kolegos, jūsų klausimai. BNS, Ignai, prašau, jūsų klausimas. Sveiki, ministrė, sveiki visiems kitiems irgi. Norėjau paklausti ministro, kokia yra visgi garantija, kad vyriausybės vakar
patvirtinti postos, na, nežinau, tas planas bus patvirtintas galutinai kitą savaitę, nes, na, jis lyg ir turi patvirtintas jau trečiadienį, bet ar yra, žodžiu, garantijos, kad, na, tikrai vyks viskas taip, kaip yra suplanuota, nu, bet ne pirmos? Tai būtent vyriausybė susitarė dėl plano, aš minėjau, tikrai viskas priklauso nuo situacijos, ir plano nuostatas pasakytas, kokiais etapais jos bus perkeliamos į karantino režimą reglamentuojantį nutarimą. Tai vyriausybės pasitarime buvo susitarta dėl plano ir toliau jisai turėtų būti realizuojamas teisės aktais, įtvirtinamas norminiais teisės aktais, tais numatytais etapais, jeigu situacija, pandemijos situacija leis. Aš tai perklausiau, tai, na, kitaip tariant, ar yra tikimybė, kad, na, sakykime, pasikeitus epidemiologiniai situacijai galėtų tas planas, na, būti koreguojamas ir, na, pasislinkti, sakykime, ne nuo birželio pirmos, arba tie skaičiai galėtų kitaip keistis kažkaip? Taip, pats svarbiausias faktorius yra epidemiologinė situacija, mes visi tai puikiai suprantam. Ir ta epidemiologinė situacija priklauso ir nuo mūsų visų veiksmų, nuo mūsų atsakingumo. Taip pat ir nuo renginių organizatorių, jeigu leidus renginius, jie atsakingai laikysis nustatytų reikalavimų, jeigu tikrai sieks saugoti savo žiūrovus, dalyvius ir save taip, kaip jiems nustatoma, kaip jiems rekomenduojama, tai tuomet mes ir galėsime suvaldyti viruso plitimą. Čia tikrai labai svarbus ir pačių kultūros renginių organizatorių, kultūros įstaigų įsipareigomas atsakingumas ir pilietiškumas. Dalyvauti kartu, organizuojant renginius toje mūsų bendroji kovoje su viruso plėtimu Lietuvoje. LNK, Asta, prašau. Labai diena, ministrė, labai diena visi. Aš dar dėl lėšų neigiamams padariniams mažinti ir čia turėjom tą tokią akciją kultūrininkų, kurie piktinasi, kad iš tikrųjų tie milijonai, didžioji dalis milijonų iš 68 yra skiriama infrastruktūrai ir nedaug yra patiems, na, kūrybiniams procesams, darbai ir veiklai. Ką jūs apie tai manot ir ką dar galėtumėt pasakyti? Ačiū. Menininkams, kultūros organizacijoms iš viso šiuo metu skirta 25 milijonai padidinti kultūros rėmimo fondo lėšas iš tų skirtų pinigų, realizuojant ir naujas programas, ir jas ir esamas daugiau finansuojant. Tai aš manyčiau, kad tas pokytis menininkų organizacijų veiklai labai ženklus. Ir dar kartą pakartosiu, ką jau susakęs, kad šis suma, tie 25 milijonai menininkų veiklai, yra didžiausia, kuri šiuo metu šiam tikslui skirta visose Baltijos valstybėse. O infrastruktūros, kultūros infrastruktūros atnaujinimas, tos lėšos yra skirtos paspartinti jau šiuo metu realizuojamiems projektams, kad jie būtų greičiau užbaigti, tai bendro ekonomikos skatinimo plano dalis, bendrų valstybės suplanuotų investicijų, tam tikslui į infrastruktūrą dalis, ir kultūros sektorius čia taip pat gavo labai ženklę sumą, jinai leis padaryti daugybę svarbių darbų, pavyzdžiui, vienas iš jų greičiau pabaigti Nacionalinio dramos teatro rekonstrukciją, atidaryti šį teatrą, kultūrininkų teatralų veiklai turbūt to labai laukia ir visi žiūrovai. Vėl klausia BNS, Ignai, prašau. Aš atsiprašau, ministrė, žinokit, na, vis tiek norėčiau pasitikslinti dėl to pirmojo savo klausimo, tai tiesiog, na, ar gali būti kultūros sektorius garantuotas, kad nuo birželio pirmos bus tie atlaisvinimai tokie, kokie yra. Ir kitą klausimą turiu. Buvo dėl kultūros tarybos konkursų, kuris buvo ten dieną vykęs ir paskui buvo sustabdytas tiesiog, na, užplūdus paraiškoms. Pats principas, tiesiog norėjom paklausti, ar yra bus galimybė ir didesnį dalį menininkų, na, gauti tas kompensacijas, ne tik tai tiems 800, kur buvo pagal šitą programą, ir ar tie kriterijai bus tokie, kaip ir skelbta, kad, na, tai tas, kas pirmas pateikė, tas ir gaus kompensacijas. Tai kaip aš ir minėjau, planas yra gairės, vyriausybės žingsniai suplanuoti, labai svarbu kultūros sektoriui žinoti, kaip mes elgsimės, jei pandemijos situacija leis.
kitą trečiadienį tvirtinant naująją vyriausybės nutarimo reglamentuojančio karantino režimą Lietuvoje, vadinamojo 207 nutarimo redakciją, mes ir planuojame, kad pradės būti tvirtinamos šio plano nuostatos, tai yra tie pirmieji etapai birželio mėnesį bus patvirtinti kaip norminiai teisės aktai. Tai šiuo metu planas yra gairės, sakančios, kad štai galima pradėti ruoštis, netrukus turėtų įsigalioti tai ir kaip norminis teisės aktas. O dėl pašalpų menininkams, išmokų menininkams, tai jos parama menininkams, individualiems kuriems yra skiriama iš kelių programų, iš kelių šaltinių, ministerijoje vykdoma meno kūrėjų apsaugos programa, apmokama už prastovas. Ten jau šiuo metu yra virš 300 paraiškų patenkinta. Individualių stipendijų programoje arti 1000 paraiškų yra pateikta ir netrukus bus patenkinta. Jūsų minėtoje išmokų autoriams, atlikėjams programoje pateikta 800 paraiškų, jos dabar yra vertinamos, jau visai netrukus mes turėsim rezultatus, galėsime pasakyti, kaip tai yra. Ir dar vieną etapą individualioms stipendijoms visiškai netrukus paskelbsime, skirdami tam dar papildomą 1 000 000 eurų. Tai yra iš tikrųjų didelis kūrėjų skaičius, kuris šitas išmokas vienu ar kitu pavidalu, kuris yra tinkamiausias tam tikrai paraiškovų grupei, jau gauna ir netrukus toliau gaus. Ačiū. Kolegos, daugiau klausimų kultūros ministrui nebematau. Tai BNS, tai prašau paskutinis tada, Ignai. Ministrė, patikslint, norėjau būtent dėl minėtų išmokų kultūros tarybos, ar ne? Kaip ir minėjau, per vieną dieną turbūt buvo, ar kiti menininkai, kurie galbūt nespėjo per tą dieną pateikti paraiškų, na, galės dar priduoti tas išmokas. Tai labai speciali programa, kuri skirta iš autorių teisių agentūrų lėšų, buvo numatyta labai konkreti suma. Ten buvo 750 000 eurų, tai būtent autorinių teisių agentūrų lėšos iš tuščios laikmenos mokesčių. Ir buvo nuspręsta, kad šiemet jos bus išmokėtos kaip išmokos autoriams, atlikėjams, kurie negauna pajamų iš autorinių teisių. Tai šitos tikslinės programos paskirstimas, o paskeltas, atliktas ir dabar vertinamas paraiškų skaičius, jeigu bus matoma, kad ten yra tam tikras lėšų likutis, tam tikra suma, tai tada spręsime ar skelbti iš naujo tą paraiškų konkursą, ar kokie bus kiti sprendimai, bet tai labai deriname su autorių teisių agentūromis, iš tikrųjų tai bus priimtas bendras sprendimas su jumis, ką mes darome su šios programos lėšų likučiu, jeigu jis yra toliau. Dėkoju, tai buvo kultūros ministras Mindaugas Kvietkauskas, ačiū Mindaugai. O dabar pakviesiu prie mikrofono Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovą Arnoldą Pranckevičių. Arnoldai, the floor is yours. Labas rytas, ačiū Giedriau, sveiki visi, malonu sugrįžti į vyriausybės spaudos konferenciją ir iš tikrųjų šį kartą jūs informuoti apie Europos komisijos rekomendacijas Lietuvai, kurios buvo pristatytos vakar, kaip ir visoms kitoms valstybėms narėms. Kaip žinote, tos rekomendacijos, jos yra pristatomas kasmet, ir tai yra kasmetinis Europos semestro procesas, tačiau šie metai yra kitokie negu bet kurie kiti. Dėl to ir rekomendacijos jos yra kitokios, jos yra paveiktos tiek ir globalios pandemijos, tiek ir labai nemažos ekonominės krizės, kuri šiuo metu vyksta ir aišku, iš esmės, gali rezultuoti į ekonominę recesiją. Ir dėl to, iš tikrųjų, mes matome, kaip jau ir numatėme Europos komisijos pavasario ekonomikos prognozėse, Lietuvai šiemet, kaip ir daugelio Europos Sąjungos valstybių, nemaža ekonominė krizė. Apie 7,4% ekonominio sustraukimo šiemet ir beveik identišką atsigavimą kitamet. Tačiau taip pat 3% išaugimą nedarbo iki 10%, taip pat su tuo susijusi ir su ekonomikos gelbėjimo planu susijusi deficito didėjimą kai 7% ir nacionalinės skolos didėjimą iki 48,5%.
Tai turint omeny šitą visą ekonominę situaciją, komisija siūlo Lietuvai tris rekomendacijas. Pirmoji yra susijusi su pandemijos kova, antroji su socialiniais aspektais, trečioji su ateities investicijomis. Tad visų pirma, turint omeny Europos komisijos suteiktą lankstumą valstybėms tiek naudoti valstybės pagalbą, tiek ir naudoti Europos stabilumo ir augimo pakto taikymo lankstumą, naudotis visomis šiomis priemonėmis, taip pat ir visais finansiniais instrumentais, kurie yra aktyvuoti, ir imtis visų būtinų priemonių, kad būtų veiksmingai kovojama su pandemija. Palaikoma ekonomika ir remiamas būsimas atsigavimas. Kai jau leis ekonominės sąlygos, stengtis sugrįžti į tvarią fiskalinę politiką. Taip pat, kovojant su pandemija, ypatingas dėmesys visose valstybėse sutelktas į sveikatos sektorių. Ir čia Lietuvoje taip pat mes skatiname didinti sveikatos sistemos atsparumą, be kito ko sutelkant adekvatų finansavimą sektoriui ir sprendžiant sveikatos priežiūros darbuotojų ir svarbių medicinos reikmenų trūkumo problemą. Labai svarbu ir gerinti ilgalaikę prasme sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumą ir kokybę. Noriu pabrėžti, kad mes jokių būdų nekritikuojame Lietuvos suvaldymo pandemijos. Pandemija Lietuvoje ir Baltijos šalyse suvaldyta labai gerai. Ką mes sakome, kad ši pandemija yra gera galimybė pagaliau imti struktūrinių ir sisteminių pokyčių sveikatos sektoriuje, kurie yra labai reikalingi. Ir tai būtų turbūt geriausia padėka mūsų medikams, kurie šiuo metu taip pasiaukojančiai dirba. Taip pat ir didesnis finansavimas šios sektoriaus galėtų būti geriausias atsakas į šiandienos situaciją. Antra, komisija be jokios abejonės siūlo atsižvelgti į socialinius klausimus. Turint omeny, kad ir prieš pandemiją socialinės atskirties, pajamų nelygybės problemos Lietuvoje buvo nemažos, labai svarbu šios krizės akivaizdo išvelninti pandemijos poveikį užimtumui. Tai yra bandyti išsaugoti darbo vietas, didinti aktyvios darbo rinkos politikos priemonių finansavimą ir skatinti žmonių įgūdžius, skatinti iš tikrųjų mokymąsi visą gyvenimą, persikvalifikavimą ir galimybę sugrįžti į aktyvę darbo rinką. Taip pat be jokios abejonės užtikrinti minimalios socialinės apsaugos sistemos aprėptį ir adekvatumą ir padidinti mokesčių ir socialinių išmokų sistemos veiksmingumą. Apie tai šnekame jau ne kartą, tam, kad ta sistema geriau padėtų apsaugoti žmonės nuo skurdo. Ir trečia, žiūrint į ateitį, iš tikrųjų labai svarbu palaikyti įmonių likvidumą, ypatingai mažųjų ir brandžių viešų investicijų projektų įgyvendinimą ir skatinti privačiasias ypatingai investicijas. O investicijas ypatingai viešas sutelkti į žalę ir skaitmeninę pertvarką. Visų pirma, į tai, ką komisija mato kaip ateities ekonomikos potencialą, atsigavimo potencialą visai Europos Sąjungai. Europos žaliasis kursas ir skaitmeninė darbotvarkė. Tai ir čia ir Lietuvai tikrai būtų prasmingos investicijos į plačiajuosčio ryšio aprėpti ir skarpti, į švarę ir efektyvę energiją, į darnų į transportą ir be jokios abejonės į skaitmeninės technologijas tiek viešajame sektoriuje, tiek ir mažosiose ir vidutinėse įmonėse. Tad apibendrinant, iš tikrųjų, šios rekomendacijos yra pagalba valstybei. Tai nėra polemika, tai nėra kritika, tai nėra pamokslavimas, tai yra bandymas padėti Lietuvai ir kitoms valstybėms kuo greičiau ir kuo efektyviau ne tik išeiti šitos krizės, bet ir iš esmės pertvarkyti savo ekonomikas, kad jos būtų labiau atsparios ateityje. Ir dar vienas mažas anonsas, Giedriu, kitą savaitę, trečiadienį, gegužės 27 dieną, Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen pristatys labai ilgai lauktą Europos Sąjungos atsigavimo strategiją ir daugiamečio biudžeto 2021-2027 metai projektą. Tai yra be galo svarbi data, kurios laukia daugelis, ir tai gali būti vienas iš svarbiausių turbūt sprendimų von der Leyen komisijos mandate. Todėl sekite tas žinias, tai tikrai ir Lietuvai, ir visai Europai bus be galo svarbus pasiūlymas. Tikrai lauksime, ilgai laukta žinia bus. Kolegos, jūsų klausimai. Kol kolegos ruošiasi, aš tada gal pasinaudodamas progą, Arnoldai, turiu klausimą. Kaip Lietuva su savo skolinimusi atrodo Europos Sąjungos kitų šalių kontekste? Ar mes čia tikrai labai daug skolinamės, ar kitos šalys daro tą patį, o gal ir daugiau?
Na, Lietuvos startinės pozicijos yra labai neblogos, kadangi prieš pandemiją valstybė daug metų laikėsi tikrai tvarių viešų finansų, turėjo mažą deficitą, mažą skolą. Ir mes prognozuojame pagal dabartinius valstybės įsipareigojimus, kad skola auks nuo 36% iki 48%. ES limitas, stabilumo augimo pakto limitas yra 60%. Tai Lietuva tikrai dar atitinka stabilumo ir augimo pakto normą. Tačiau, aišku, deficitas bus aukštesnis negu leidžiama, nes deficitas turėtų būti 3%. Tačiau, kaip minėjau, šiemet tos taisyklės yra suspenduotos, niekas nebus baudžiamas, visos valstybės gali ir skolintis daugiau, ir investuoti daugiau, ir užtikrinti daug didesnį likvidumą. Tad šiemet tikrai niekas į tai nežiūrės, tačiau, kai jau ekonominė situacija valstybė pagerės, tikrai mes tikimės, kad valstybė bandys grįžti prie tų tvarių finansų, dėl kurių Lietuva garsėjo ir prieš tai. Kolegos, ar turite klausimų Arnoldui Pranckevičiui? Pristatymas panašu buvo labai išsamus, tai klausimų nematau. Dėkoju Arnoldai. Ačiū, kad skirėt laiko. Ir kolegos, norėčiau keletą dar naujienų patikslinti arba tiesiog įgarsinti. Tai kaip žinote, vakar vyriausybė pritarė užsienio reikalų ministerijos siūlymui dėl skrydžių. Tai nuo gegužės 25 dienos atsinaujina reguliarus susisiekimas orų su Norvegija. Jeigu konkrečiai, tai skrydžiai bus vykdomi su Oslu, Alesundu, Bergenu ir Torpsandefjordu šiomis kryptėmis. Ir kaip jau buvo kalbėta, tai reiškia, kad šie miestai bus pasiekiami bet kurią ten skraidyti norinčią avialiniją. Tai nėra kažkurioms konkrečioms avialinijoms išduoti leidimai. Dabar dar vieną dalyką, ką norėčiau tiesiog anonsuoti. Registrų centras parengė tokį virtualų COVID-19 žemėlapį, kuriame galima sekti informaciją apie ligos plėtimą kiekvienoje savivaldybėje. Tai tikrai galite visi užeiti ir pasižiūrėti, tikrai gerai sudėliota informacija. Ir norėčiau atkreipti dėmesį į tokią galbūt pikantišką detalę, kad Lietuvoje turime 3 savivaldybės, kurias galime galbūt tituluoti sveikiausiomis. Tai yra Zarasai, Birštonas ir Pakruojis, kuriuose per visą šį laiką neužsikrėtė nei vienas gyventojas. Taigi Zarasai, Birštonas ir Pakruojis kol kas gali džiaugtis, didžiuotis tuo, kad su tuo, kad iš tikrųjų karantino sąlygos Lietuvoje švelnėja ir na, jau turbūt galime įvardinti, kad turime švelnųjį karantiną arba tokį karantinuką, bet vis dėlto reikia laikytis tų taisyklių, kurios dar galioja. Ir noriu atkreipti dėmesį į dvi naujas žinias. Tai šįryt sveikatos apsaugos ministerija paskelbė, kad nuo šiandien prekybos vietose nebebus ribojamas apsauginių priemonių ir dezinfekcinio skysčio įsigijimas. Tiesiog jau turime tiek, kad tikrai nebereikia ten po 2, po 3 ar po kiek tų pakelių skaičiuoti. O antras dalykas, prekybos centruose keičiasi taisyklės ir dabar bus galima aptarnauti pirkėjus nebe kas antroje kasoje, bet kiekvienoje kasoje. Taip siekiame išvengti ilgų eilių prie tos kas antros kasos. Taigi, jeigu prekybos vietos įsirengs pertvaras iki 1,40 cm aukščio, tai bus galima dirbti prie kiekvienos kasos ir taip tikimasi sumažinti eilių. Tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad nors ir turim tą švelnų į karantiną, bet prekybos vietom vis dar galioja tos griežtos apsipirkimo taisyklės, tai reiškia, reikia užtikrinti 10 kvadratinių metrų vienam žmogui, arba jeigu prekyvietė yra mažesnė, tai aptarnauti tik po vieną pirkėją. Taip pat turi būti išlaikytas metro atstumas tarp pirkėjų eilėse, ar tai būtų įleidžianti parduotuvės, ar tai būtų prie kasų. Taip pat būtina užtikrinti dezinfekcinio skysčio buvimą ir reikalauti iš pirkėjų dėvėti kaukės. Tai jau girdėjau signalų, kad žmonės lankosi parduotuvėse be jokių apsaugos priemonių ir labai nustemba, kai jiems pasakoma, kad parduotuvėse privalu yra dėvėti kaukės. Tai taip, tai yra privalu ir nepykite, jeigu jūs nebūsite įleisti į parduotuvę, neturėdami veidą dengiančios kaukės. Na ir prekybos vietos turi užtikrinti, kad ten
jūs aptarnautų tik tai sveiki darbuotojai, reiškia, kiekvienam darbuotojui iš ryto yra matuojama temperatūra ir tiesiog tie, kurie turi karščiavimo ar peršalimo ligų požymių, neturi būti jiems leidžiama dirbti. Na ir paskutinis dalykas, ką galbūt norėčiau dar pabrėžti, tai vėlgi kalbant apie vyresnio amžiaus žmonės, kalbant apie lėtinėmis ligomis, kurių sąrašas yra paskelbtas, sergančius žmonės, neturi būti draudžiama jiem niekur lankytis, jie yra laukiami visur, tik tai vėlgi supraskime, kad na, mokslas, statistika, medicina aiškiai rodo, kad tie žmonės yra kur kas mažiau atsparus šiam virusui, jie serga sunkesnėmis tos ligos formomis ir na, gali, yra, tiesiog yra didesnis ir mirtingumas. Tai ką noriu pasakyti, kad tai reiškia, jog kiekvienas iš mūsų, jeigu esame toje vadinamoje rizikos grupėje, tiesiog turime būti budresni, tikrai kaukė, pirštinės, atstumas nuo kitų žmonių ir fizinio kontakto retumas, tai reiškia, na, ėjimas kažkur tik tai labai gerai apgalvojus ir užtikrinus, kad tikrai ten bus saugu, yra kiekvieno iš mūsų atsakomybė. Taip pat, aišku, aš galvoju apie savo tėvus ir senelius, kiekvienas žmogus turi apie tą patį galvoti, kad mes apsaugotume tos žmonės, kurie, na, yra didesnėje rizikoje. Na, o prekybos vietos, renginiai, visos kitos vietos, kuriuose būriuojasi žmonės, tiesiog irgi turi jausti tą socialinę atsakomybę ir mano galva jau galvoti apie naujus verslo modelius, kur tiesiog vyresnio amžiaus arba lėtinių ligų turintiems žmonėms būtų sudarytos sąlygos, kad jie saugiai galėtų ir apsipirkti, ir pramogauti, ir lankytis kitose, tarkim, pažintinėse vietose. Tai vėlgi kalbame apie didesnį atstumą, apie apsaugos priemonės, dezinfekciją ir taip toliau. Tie žmonės yra mūsų mylimi visuomenės nariai ir jie tikrai tokie ir liks. Tik tai tiek, kad kiekvienas iš mūsų, na, turime jausti pareigą, juos apsaugoti, bet šiukštu ne išstumti į visuomenės užribius. Ta kartojame ir kartosime dar ne kartą. Taip pat Sveikatos apsaugos ministerija dabar peržiūrinėja visas savo rekomendacijas ir tikrai tos rekomendacijos apsauga. Tai tokios būtų žinios iš mano pusės. Jeigu turite klausimų, mielai atsakysiu. Jeigu klausimų nėra, o matau, kad nėra, tai noriu padėkoti vertėjai. Ačiū už ilgą distanciją šiandien ir palinkėti jums visiems geros darbo dienos. Ačiū.